Labas diena visi, šiandieną vėl biblioteka be sienų ir mes vaikų literatūros skyriuje. Aš esu Albina Ananieva ir šiandieną jūs mokinsiu, kaip reikia gaminti meilės atvirutės. Taigi, šiandien darysim štai tokią ir tokią atvirutę. Ją galėsit padovanoti savo mylimiems žmonėms, artimiesiams, draugams, aišku ir mylimiesiems. Viskas yra labai paprasta, žiūrėkit kaip tai daryti ir junkitės kartu. Ačiū. Taigi, mūsų edukacijai reikės balto popieriaus, tai gali būti kartonas, kažkoksai truputėlį tvirtesnis lapas. Po to mums būtinai reikės meilės knygos, nes yra Valentino diena, galite paimti poemą, tiesiog neimkit tų knygų, kurios yra pas tėvelių, pasaugokit, paimkit nenaudojamas. Taip pat kažkokio dekoratyvinio popieriaus, tai gali būti tiesiog paprastas spalvotas popierius, gali būti atvirutė arba šiaip kažkoks labai gražus popierius, kuris jums patinka. Taip pat mums reikės širdutės formos šablono, jau gali būti skirtingų dydžių, patys jau išsirinksit kokio norit. Taip pat mums reikės atlasinės juostelės, žirklių, paprasto pieštuko, klijų, liniuotės ir svarbiausia pirštų klijų.
Ant stalo matote dvejas atvirutes, kvepiančias Valentino diena ir meilė. Taigi stebinkit, dovanokit, kurkit vis įdomesnės ir būtinai lauksim jūsų nuotraukėlių mūsų Facebook paskyroje. Sėkmės!